Radio jau faktiškai sulaukė šventų velykų. Mes šį vakarą jums tariame kartu su Orlen Lietuva. Sveikiname su jumis iš Avia Solutions Group. Arenos Vilniuje. Kamuolys Kristupui Žemaičiui, Šarūnas Beliušis toli išėjęs nuo krepšio. Spėja grįžti prie Mekovulų, bet nespėja užkirsti. Nežinau, ar galima gal naujam gyvenimui būtų sakyti per stiprų, bet akivaizdu, jog Utena šiuo metu nedemonstruoja geriausios formos. Šias Kučis Vytas visą pataiko iš aikštės. Antrą kartą jis žaidžia prieš Utena, čia perimtas kamuolys, Mekovulų greitoje atakoje, Mekovulų iš viršaus. Prieš tą sezoną Pasvalyje, būtent Utenoje, jis tikrai atrodė žaidė karjeros metus ir buvo pasirengęs kilti naują lygį, o čia kyla Garisonas Brumsas. Ryanas Tayloras prieš Tarmaną, kuris turi dvi asmeninės pražangas, Tayloras turi du. Dažnai metimas. Dar kartą Brooksas, šį kartą išmuša kamuolį iš jo rankų Starksas, bet Brooksas... Pasigulęs kokias 4 sekundės, niekas nepuolė ant kamuolio. Iš Vulf žaidėjų čia puikiai su Vranešo suranda Zaką, dar vienas taiklus jo tritaškis. Ir dar viena, jau tik 5 sekundės atakai. Smitas prieš Mekovulų, pašokdina varžovą nuo vienos kojos. Oj, kokio! Kiek keista, kodėl Minitas nepabandė sužaisti agresyviau. Dabar gauna kamuolį Minitas iš Mekovulų, 2 taškai. Gražuoja krepšį tiek, nėra padaręs nei vienos klaidos, taip kad 15 taškų ir tikrai, manau, dar matysime sėkmingai. Tayloras sumeta visas 3 baudas ir dar kartą išveda į priekį Uteną. Geras perdamas Mekovulų ir čia tas įspūdingas. Tayloras nepaliko erdvės Šauliui, Vranešas stumdosi su Garisonu Brooksu. Ir taiklus krato metimas bei pražanga. Smitas turi erdvės įsibėgėjimui ir galiausiai klysta. Skučiai Smitas kliūva už jo, Vaidas Kariniauskas iš to chaoso, Jeffrey Tayloras. Taiklaus tritaškio atveju jau būtų 7 taškų pranašumas. Čia ta minėta Saleimono ir Šaulio dvikova palieka Šaulį už savo. Žaidžia prieš Rašydą Saleimoną, kuris tikrai vienas iš geresnių individualiai besiginančių gynėjų Vulfs komandoje. Starksas įveikė savo. Ir be tų dublių 10 rezultatyvių perdavimų yra labai skanus rezultatas. Penava visiškai laisvas. Utena, na, bent kiek. Starksas prie Žukauską iš karto ateina Tarmanas, nusimeta kamuolį Starksas. Tayloras veržiasi po krepšių, dar du Tayloro įsitikinę, jog Starksas bandys užbaigti ataką pats. Geras jo perdavimas, Tarmanas aktyviai, sėkmingai, 2 taškai. Intrigos klausimą. Po Evaldo Šaulio traumas, jis jo pasirodė aikštelėje. Saleimonas sako, pjaučia per... Mineto užtvara. Du žaidėjai prie Tayloro, Mineto niekas nesugaudo prie tritaškio ir Mineto šauna tritaškiai. Tai buvo apie Vulfs ir Utena ir tuo pačiu Vulfs turės tarpusavio pranašumą. Čia dar vienas Kučis Smito klaida ir na, niekas nepagauna Brookso, deda iš viršaus Vulfsų legionierių. Ir Brooksas visi 3 surinkė po 21 naudingumo balą šį vakarą. Na, abiejų komandų strategai ir trenerių štabai jau spaudžia rankas vieni kitie.